Šiandien mėguosiu ant Akropolios stogą. Žemtuvėlio pasigėdau, vieną žvairę aš turiu. Nukon, atvažiavau prie Akropolios. Dabar ir 9 valandų vakarą. Jau biškį po biškį temst. Turiu palapėjant, turiu mėgmaiš, tai lipu ant stogą. Palauku, gal visišką sutems, tada pasistatys palapėn ir jas apsižvalgyti ant stogą. Ir pats svarbiausias dalykas, kad mons nepastebėtų, gal aš liepsu ant to pat stogą. Nes jau čia pats iš svarbiausias dalykų. Nes jeigu pamatė, kad lipu ant stogą, viskas, tada jau baigts vės mon vakars. Kad tik nepamatyt, užlipu ir pasistatau palapėn. Tai jo, šitą turu kilimėlį su izoliacija prisirišau prie palapėnis. Ir turiu kuprinėje mėgmą, aš ir biškį valgį turiu sidėjęs. Nu ir viskas, daugiau niek. Berek, et, ant stogą. Jau užlipau ant viršaus. Ir dabar laukiu, kad 10-15 minučių arba atės apsaug, arba ne atės. Nes šiaip kameras tai ir ten vieno vieto. Neaišku, ar pamatymų, ar ne. Ir dar vienas dalykas. Ten matos ofisus. Unta, ten pačiam gali. Ofisas, katram dar deg žvėjus. Reikėtų nesirodyti čia dabar. Čia dabar pasimečiau daiktus. Ir lauk apsaugos. Šiaip žiauriai gražus vakars. Liktai parenkažas. Tu jau žiūrėsim. Ai ne, gal pasigerda. Bet kažkoks garsas buvo. Šiaip jau esu 20 minučių. Apsaugda neatei, tai gali būt, kad nepamatė. Vienas geras dalykas jo. Gerai, kas dar ir svarbu šiandien? Čia pripat Akropolios vis gerai, žinom, kad ir mūsų nacionalinis stadionas. Ir ton stadioną kažkudė saugo, apsaugo. Katra ir va tiem budelė pastovės sėd žmogus. Tai unsa jaučia karts nukart išėjini lauk pasivaikščiot. Tai kažką priek būt tylė, kauns mons irgi negirdėtų. Iš Maxims Wi-Fi gaudo. Galės prisijungti. Gera, pagaliau atei 10 valandų vakar. Užsidarė Maxima. Tai dabar jas ten akėt posi. Ten susiras kor statyti palapienį. Ir galės saurame pakautės. Žmonių nebebūs, nieks mons negirdės. Galės savo išsiskleisti ten, ką norės te palevos. Dabar bus tik aš ir porą apsauginių. Svarbiausia, nes jį nesusipykti, jį bus viskas gera. Gera, tai dabar, kaip supratau, ten tam ofis deg tik tą emergency jaučia apšveitėms. Tai nieks tam ofis nebesėd, tai ramus, karoči gali būti. Ramus. Šiaip žiaurė garsė, tai
kondicionierę dar negaliu. Jeigu per visą naktį borgs, tai nieko gero. Čia šitą barborą mėgti. Na jau, visiškai kiet posi. Ir čia žiaurė gerą panoramą, tas ves Vilniaus centras. Tai čia statytos palapinė. Nors ir nėra kur nuo vėjaus pasislėpti, bet čia vis tiek geriau, daug įdomiau. Šita. Uleliški. Ten centras Europą matės. O čia jau ofisas. Dėk šveis, bet nieks nedėra turbūt. Nu va, šitą 11 valandą palapėjant stovėjo. Turėjau kilimėlį ton, mėgmaišius. Ir gera bus, ir gera bus. Tai dabar einam aplink vės Akropolį apšniukštinėti, kas čia gerai juntų stogą. Taip, tiesiog pasivaikščiot kokį valandėlį. Tylė. Nu tai gera, pažiūrėm, ko on čia turėm. Kas čia per ofisą tokiai? Tą komsį jungt kažkuna. Mentą parvažiau, kas žino, ne pasmūdė. Šiaip kap išgirsti sirens, tai bet laik atrodo, kad pasmūdė jau atvažiau. Pabaisi. Čia galim pažiūrėti per tus longus, kai kutrė ir skaidri, ir matos viskas apačio. Kažkas grožiui. Bet kokie nešvars vamžia, eik tu savo. Kiek dulkių. Bet ne, labai suprasti, kas šį. Ai, čia eurovaistinį jaučiu. Jo. Eurovaistinį. Un to vitaminų visokių. Gail, kad ne vis tai lunga ir skaidrus. Tik to keli. O kiti ir tokie matinė, ne, nieko permatyti. Nieko neina permatyti. Šiaip mano būtų visai prikals, kad nors aičiniai mano mažlėpti ant to Akropolios ženklo. Nėra jokių kopė čia pačio. Šiaip kas žiaurė užknis, tai va tie iš ten žaibolaidžia. Jie nupelnai visur. Eini kliūn pastovė, pau. Į tie patrodo, jei kas nors apačio kimarintai stopudavo, ką gerti. Šitą realiai aš esu atsakings dabar už gaisrą un stogą. Žinau, kur gesintuva. Tylė rame. Čia tai ne kažko suprant, kad komentaučiau. Šita. Čilinso. Pip. Nu čia jau čia ne kažko nurodo, nei. Tai jo, ką praeitai žvalgs dar ekskursijas į Černobylį. Tie aš jau čia pradės daryti ekskursijas ant Agropolio. Stok. Šita tuos limputis, kur per kalėdas uždeg. Ne, išsisuk. Limputis. Kom palapien veito. Einam jau čia pavalgyti noru. O ko aš turiu valgyt pasiems? Tai yra 10 surėlių, 4 bananą, atsigerti,
Ir vaizdėlis neišpasakyts. Čia įdomiai sugalvojau projektorių pasidaryti. Pasiėmiau prūžį ir tiesiog iš kitos pos, iš viršaus, pritaisiau. Kap liustrą, kap virtuvė, normali liustrą. Galvoju, gal užsitraukti savo palapėnį jau. Ir biškį paskaitys ir gal jau norės pamėgoti, aš taip galvoju. Šiaip, tarp kitko, ton kon turėjom. Turėjom jau be 10 PM, 3 laipsnės šilmos. Svarbu, ne minus. Kon dabar skaitau? Linas Kojala, Europa. Nes nepradėjau skaityti. Da, perskaičiau tik tą šiam puslą, 500 kelius. Bet man tai sunkiai visai skaitos, galvau, kad bus tik lengvesnė. Nu, pat pradžiai žiauria daug apie istoriją, ten visokių datų, kur aš nedraugauju su onom. Bet vėliau turėtų įsibėgėti. Gera, užteks, man atrodo, šitą konį jau turėjom. Po pirmos, kem 3, taip pat 3 laipsnė. Šiaip kondą išsiaiškinau, kad tas mėgma išsimonė ir žiauria per mažas. Aš anu numus radau ir net nesimatavau, galau, kad nu galau bus žmogiškas, normalus. Bet unsa man ir iki čigrina, kap korsets, yra. Čia ronk tik da sunkiai įtelps. Vien telpo, o antrą nežinau, ar telps. Tai toks kap grybs mėgos. Žadintuovo nežinau, kad nustatyti. Ja, čia reikia nusistatyti kokį... Nu, kad nesutiektų ofis darbuotojai. Nu, tarkim, dirb nuo 8. Tai 7. Nu, reik prieš 7 skelties, bet 10-7 nustatys, kaip žadinto. Nors labai spėjau, kad žymiai anksčiai jaučiat skels, būsų šalis. Gera, da, pažiūrom. Paskutinį kartą prolongą atsisveikinam. Sveikas Vilniau, kaip tu ten? Ar ne šalta jums? Sako, gyvas. Kiek turėjau valandų? 6 ryt, 0 laipsnių. Ir kas prižadėjom, tai ne žadintos, bet paukščia. Va tas veins. Gerai, pasižiūrom, ką mums čia atnešė. O, taip šveisė, taip jau. Saulis šveit? Ne, saulis nešveit. Saulis nešveit. O, sveiki, atvykę į saloną. Lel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 
O, į rozas švėt pasirodo. Negalau, kad jie kartai. Žiūrėjau, iš kart per palapinį pamačiau, kas saulį jaučiu išlindo. O, saulė, gaidžiu gėdoti dar nekviesk. Bet bus apsiniaukus per tokį mažą baliokį, tai išlys gailą. Ką palapėnį pas manis? Kiek aš čia šilmos išskleidžiau. Be mėgodams šitą. Ko jaučiu, reiks pakloties, niek čia nebeprilauks. Jau žmonės tu jau atsikėlėn matysmin per langus.
vakar nakčiai ką paikščiojau, du kartus į ton iškliuvau šitą. Ein, į čia per kaklą. Nebuvo malonu. Čia šitą kafeinę, atrodo, kad po daugia bučkėjim vaikščiai. Šitą kamerą. Gera, užteks vaidentės, jau davo čia drose varo žiauriai, iš tikrųjų. Mes daugas matinu keliausio. Tai jo, aš užlipau untą ten, tam pačiam kampi. Ir kap užlipau, norėjau mėgoti tam į kampi. Bet pamačiau čia aukštesnį veitą. Ir mėgojau ten tam į kampi. Nebatsimen, kur išeit. Kapslyst. Labai geras Akropolio experience'as. Akropolio ledas čia buvo. Čia švein gal kėt gal ne, ir ko veikti iš tikrųjų. Čia dabar dar kopėtėlim. Tai mūsų stadionas nacionalinis. Stadionas. Nu kon, turėm 7 rytų. Tai čia šitą perton vietą reikia nulėpti į apačią. Pažiūrėsiu. Maksims 2 furskį marinuntą jau. Persikraudinė. Matau žmogus, kai marian. Bet aš gret. O daugiau kapį saugų jaučiu. Parvažiau ant davę infūrą. Ir tas ten apsauginis dar rūp. Bet niek. Įsidėt kamerą į kuprienį ir į apačią. Davai. Iki kada nors, sustiksiam šokio savaitės, arba už 2, arba dar kad nors. Viskas bus gerai.